emocijos visiškai nuostabios, labai smagu matyti tokią pakankamai jauną kartą, bet labai ambicingą, turinčią gerų idėjų, tai labai džiaugiuosi, kad galiu pasidalinti pasaulinę praktiką ir tikiuosi, kad labai labai panaudos ir sėkmingai. Tai išvelgiu tą, kad parodyti jauniems žmonėms kelią, kad galima eiti kitų kelių, kad galima kurti ir kad tą, ką sukūrėm, galima įvesti į rinką, į visuomenę, į priekybą, į žmonės ir taip toliau. Patirties dalį tą, ką turiu, tą, ką žinau, pabandysiu komandom atiduoti, o kiek jie iš to sugebės pasiimti ir kiek man pavyks jiems perduoti, tai čia bus turbūt matyti greitai.